Taigi turime čia tokį BMW'ą su varikliuksu 4.4 biturbo, twin turbo čia rašo, tai reiškia twin turbo, žodžiu V8, smagus toksai reikaliukas čia yra. Ir žodžiu, bandysim surasti čia problemėlės kelias, bėga kažkur antifrizas ir degina tepalą. Taigi matome vieną tokį labai įtartiną dalykėlį, škyvas, kuris turėtų kaip ir sukti vandens pompą, bent jau kiek iš pirmo žvilgsnio aš galiu pasakyti, jisai stovi labai kreivai. Ir antifrizas panašu, kad bėga nuo tos vietos, nes čia viskas šlapia. Taigi, diagnozija vandens pompa. Reikia čia nusimti tos plastmasiniai šonus tokius ant špankučių čia. Tada atsisuksim, nusimsim šitą, tu prasme, štangelę. Tai čia atvarščiukai 1, 2, 3, 4, 5. Tada čia po 2 štangeliai tada nusima. Tada išsiima šitas, supranti, ventiliatorius elektrinis į viršų išsikels. Ir tada jau mes turėsim kaip ir priėjimą neblogą visai. Ir štai mes jį išėmėm, šitą gaidžiuką ventiliatorių. Buvo ką veik galiu pasakyti, kaip prasme, nu, viskas kaip ir panašiai kaip ir su kitais varikliais. Tik tai, kad čia biškiai daugiau vagaus vamsdeliai, čia eina pro šoną, čia tas aukšintuvas, kuris atrodė jau kažkoks baisus labai, bet iš tikrųjų tik tai reikėjo kilsti, biškiai atitraukti, čia varščiuką vieną atsukus. Ir viskas smagiai įsikėlė, dar aš šitą žarną biškiai trukdė, tai tiesiog ją tai praspraudėm smagiai. Čia irgi, taip sako, nu, čia buvo ultra tight fit. Bet viskas labai gražiai išsiėmė žodžiu. Na, o dabar jau kažką turim panašaus į priėjimą. Čia, aišku, turim vėlgi kažkokių visokių žarnų papildomų, čia tai visais reikalais savo. Bet priėjimą jau kažkokį turim ir manau mes prieisim čia prie tų varščiukų kaip nors. Na, dar manau nusimsim išsiplėtimo bakelį numeris 2. Taip, čia yra 2 išsiplėtimo bakeliai. Na, toks sprendimas įdomus. Matyt, reikėjo. Taigi, čia, taip sakant, atsukom du tuos varščiukus, atjungėm viską. Nu, ir čia dirželis, supranti, čia net kitaip dirželių nepakeistum, kaip matau. Ir tiksliau sakant, nu gal būčiau nuėmęs, nu bet žodžiu, nesvarbu. Esmė, kad nusiimam šitą supratimo bakelį, biškį čia dar nubarvenam. Ir priejumas mums beveik jau netgi šaunuoliškas. Pamatai, įtarimai pasitvirtinu. Ir štai turime išimtą mūsų pumpikę, kaip matom, čia žodžiu jau kaip ir žinom, tas guolis jos yra visas išsibyrėjęs. Ir žodžiu, šiaip dar matom, toks jau greidas yra, kad čia buvo plastikiniai, tai net ne plastikiniai, čia kas čia keramika, kas čia skaitus. O čia jau greidas yra jau metalinis, sparnuoti metaliniai. Vienas skirtumėlis tarp šių pompų, tai kaip mato, čia yra pajungimas, greita jungtis, čia yra užglušinta, taip sakant, net nepadaryta vieta. Tai kodėl taip yra, tai aš iš pradžių galvojau, kad yra du variantai, pasirodo, kad yra tik vienas variantas, ir kodėl taip yra, tai spėjau, kad kai šitas variklis buvo pirmą kartą įmontuotas, tai tiesiog nebuvo reikalų šito porto, taip sakant, ir paskui, kai jį kitą modelį įmontavo, pavyzdžiui, tai prireikė kažkam, tai čia irgi dar aušinta ir panašiai. Tai žodžiu, pradėjau gaminti su šitais reikalais, suprantė, ir tada BMW išleido tokį kamštį užglušinimą, kur to mašinom, kur nereikia, tai vat žodžiu, dabar reikėjo nusipirkti šitą aklę. Tai nuvarėm į krastą ir nusipirkom, nes nu, čia kitaip nelabai padarysi, aišku, gali nesąmonę kažkokią padaryti, bet kam daryti nesąmonę, jeigu galima normaliai padaryti. Nelabai man dar patinka kažkoks garsiukas yra, kai pergazuoji, taip steigiai nuo žemesnių apsukų. Toks takštelėjimas, kaip kokio dizelių. Kažkaip tai sužavėjo tas garsiukas, kai uždarai bagažinę, nu tiksliau, kai jinai pati užsidaro. Toks įdomus. Man keista pranešti, kad šito BMW priekiniai stabdžių diskai yra kaip Starleto ratai, 15 colių. Taigi padarykime tokį bandymėlį. Čia, taip sakant, eina ta alsoklio sistema, iš voštų dangtelio, čia nu, tai paslėpta yra, iš voštų dangtelio eina į šičią, tada išsišakoja, eina vienas galas čia po tą šlangą žemyn į sirbimą, čia žodžiu, įsirbimas gaunasi iš šitos pusės, o išmetimas iš šito, čia taip smagiai įdomiai sugalvota. Žodžiu, esmė tame, kad eina čia į tą pusę ir tas alsoklis eina į sirbimą toj vietoj, kur jau yra slėgis ir kitas galas čia, kur yra vakumas, ta prasme,
šitoj vietoj, kur, nu, prieš turbiną. Žiūrėjau, vienas prieš turbiną, kitas už turbinos. Išsišakojimai čia eina ir čia matyt kažkoks yra voštuvas, kur kai slėgis yra, tai sustabdau, kad į variklį neduotų slėgių. O gal kaip tik duoda slėgį, nu žodžiu, čia gal tiksliau sugedė kažkas ir duoda slėgį. Ir žodžiu, esmėtame, kad čia tą tepalą degina, tai dabar mes taip padarėm, kad eina iš šito, tai ne taip, kad tiesiai ten, o eina iš šito, per šitą visą šlangą ir tada jau eina žemyn. Tai jeigu per šitą osoklį patraukia tepalo ar kažkas panašaus, tai mes matysim tada čia susidarančią balutę. Taigi panašu, kad per osoklį tai tikrai negauna tepalo, nes čia šiek tiek pakūrenom. Jau buvo išmetę ten tą dūmelį ir vis tiek čia viskas yra sausa, nei lašelio neatriedėjo, tai tikrai nebus taip, kad čia. Beje, pasitaisau, ši čia yra ne tai, kad antras tas antifrizo bakelis, bet čia yra visiškai dvi atskiros aušinimo sistemos. Viena ta šita, aišku, variklio, čia nu, tokia pagrindinė galima sakyti. Ir čia yra šita sistema, jinai, ta prasme, visiškai nesusiję, tik kad skystis toks pat pilasi, bet čia yra šita sistema skirta vien tik tais interkulerio aušinimu. Čia yra interkuleriai ne oro aušinami, o skysčių. Tai žodžiu, yra atskira sistema. Elektrinis sirbliukas, kuris varinėja tą skystį ir aušina interkulerius, ta prasme, orą aušina pro juos praeinantį. Ir viskas, vat, pasirodo šitaip yra. Aš čia girdėjęs apie tokį reikalą, tiksliau sakant, mačiau, kad čia šitaip yra, bet aš galvoju, kad čia ta pati sistema. Nors, aišku, yra tikrai labai logiška atskira sistema, nes variklio sistema yra labai, taip sakant, karšta, dažniausiai 9 laipsnių, ten stovi, o čia labai gerai būtų, jeigu mažiau būtų, tai matyt už tai ir padaryti atskira. Taigi, koks principas šitos ausoklio sistemos šitam variklyje, tai čia, aišku, iš voštų dangtelių, tas oras, kuris norėtų valsuoti ar kažkas tokio, eina čia. Ir čia yra du voštuvėliai. Čia yra vienas toks didelis, kuris neriboja, taip sakant, kiek čia kiekio, kiek patraukt. Ir jisai, ta prasme, ten vat kritinėja savo smagiai. Štai tas voštuvėlis, čia anga, taip sakant, normaliai yra jau jo. Jisai, taip sakant, tik į vieną pusę praleidžia. Jaunus tai praleidžia, taip nepraleidžia. Šitas voštuvėlis irgi lygiai taip pat. Į šitą pusę praleidžia, į šitą nepraleidžia. Bet vienas skirtumas toks, kad jisai riboja tą, taip sakant, kiekį, kiek gali patraukti oro. Na ir čia yra logiška, aišku. Nes jeigu pilną vakumą paduotų į variklį, tai tada, nu, skaitosi nelabai gerai. Bet dar yra toks žinomas reikalas, žodžiu, kaip, tarkim, EKM6 3 litrų benzas, nu, nebūtinai 3 litrų užtriko, iš tikrųjų, M54 variklis arba M52, ten būna, žodžiu, su žiedais jų reikalai arba su gilzijim, ten, nu, esmė, kad pradeda tepalą valgyti, tai kiti padaro tokį modą, kad vakumą, pilną vakumą į variklį, ta prasme, paduotų, tai tas pats, kaip čia tą voštuvą aš išimčiau, arba, nu, tiksliau, neribočiau to pralaidumo vakumo. Ir tada gaunasi, kad tas vakumas kaip ir iščiulpė tą, žodžiu, tepalą iš žiedų, nu, didžiąją dalį gal taip galima sakyti, ir gaunasi, kad nelabai yra ką deginti ir nedegina to tepalo. Kaip ir. Tai čia yra tokia viena išeitis, kuri, na, aš manau, kad nėra pati geriausia. Tai, nežinau, man neįtin patinka šitas variantas. Bet jisai padeda, nu, bet čia, aišku, logiška, kad turi padėti, kadangi tokia mechanika vyksta. Tai žodžiu, galbūt ir šitas variklis irgi principe kažkas labai panašaus yra ir galbūt irgi padėtų tas vakumų sukėlimas variklyje, bet mes, manau, taip nedarysim, nebent pabandymui galima būtų padaryti, bet pabandymui reikia kažkaip tai kažką čia padaryti, kad galėtum pasimti normaliai arba kažkaip kažką pagalvot gal reiktų pabandyti. Na va, subūrėm tą sistemą tokią pasibandymui, dabar gausis, kad vakumų kiek norės, tiek jisai ir kels variklyje, čia užtenka vienos pusės tik tai, nes vis tiek per vieną pusę visam variklį sukels ir žiūrėsim, jeigu dūmo sumažėja, nu, tai tada reiškia per žiedus tikrai. Na ir kaip patikrint, ar mum pavyko šitas modas, dabar bandom atidaryti kamštį, jisai nenori atidaryti, nes čia yra vakumas rimtas. Tai va, žodžiu, modas veikia, tai dabar pažiūrėsim, kas čia vyks, įvyks, dūmins, nedūmins ir panašiai. Panašu, kad su padarytų vakumų variklyje nedūmina,
Dabar užspaudėm, kad nedarytų vakumo vėlgi. Čia kaip matau, vat nedaro, netraukia kamščio. Ir pažiūrėsim, vat kokią minutę pakūrenus, ar išmes tą dūmą vėl. Jeigu išmes, nu tai ką tada reiškia. Tikrai tada tas vakumas mums padeda. Aišku, nebūtinai iš tikrųjų žiedai gali būti ir vaustų gumelis, pavyzdžiui. Irgi, kai vakumą sukeli, tai gaunasi, kad jisai užvakumuoja ir tau tam tepalui neleidžia tiesiog praeiti nei pro gumelės, nei pro, tarkim, kad tai net ir salinikus prie bokštis tos alkūninio, jie irgi čia gal net dabar iš vis neleidžia, nes nu, tiesiog viskas gaunasi, kad variklis traukia į save visą velnę. Tiksliau, nu, užvakumuoja viską. Ir va taip. Bet aišku, čia kaip ir sakiau, nėra išeitis. Nagi. Na ir štai, matome dūmelį. Iškart. Dabar padarykim taip. Nuimam reples, kad susidarytų vėl vakumas. Išgazuojam dūmus. Na va, o dabar vėl palauksim minutėlę. Ar vienas dalykas, tai kaip matom, varikliui nelabai patinka tas vakumas, na aišku, kad nepatinka, tai čia yra jau nedurnas, taip sakant, variklis, vis tiek jisai jau supranta, kad kažkas negerai, gal net jisai kažkur tą vakumą ten matuoja, nežinau. Smėtame, kad čia dar viena priežastis, kodėl tai nėra išeitis. Na ir ką, užtvirtinamasis pagazavimas. Kažką vos išmetė, bet čia greičiausiai dėl to, kad išmetėme dar buvo likę tepalų nuo praeito kartu. Taip kad dar palaukim minutę ir tada pagazuokim. Nagi, ir kągi tu pasakysi mums užtvirtinimam žodžiui. Kaip ir nieko. We'll be right back.